žydai, kurie atsikėlė į Vilnių palyginti vėlai, tai yra antroji 16 amžiaus pusėje, ilgainiui sukūrė na, unikalų kvartalą, kuris buvo vadinamas žydų miestu. Na ir ilgainiui tiek caro valdžia 19 amžiuje, tiek tarpukariu šitą kvartalą norėta nugriauti. Tačiau antras pasaulinis karas, kai tas kvartalas iš tikrųjų buvo apgriautas karo metu, na, o paskui jau buvo užstatinėjama. Išliko tik vat, kai kurios vat, gatvių trasos, buvusių gatvių. Pietinėje šito pastato pusėje, va čia, kur labiau mes stovime, ir buvo tas sinagogas didysis kiemas, apsuptas pastatų, dėl visiems žinomų priežasčių, dėl holokausto, žydų nebeliko beveik po antro pasaulinio karo, sinagoga ir aplinkui esantis namai buvo smarkiai, labai smarkiai apgriauti, tačiau tos nešančios sienos galima buvo perdengimais uždengti, atstatyti visą tai, na, o sulygintas su žemėm, aišku, ir pastatytas, kiek vėliau, tipinis vaikų darželis. Patekau, tai aš net tada ir nelabai ir žinau, kas čia dar buvo. Nu, girdėjau, nes metai prieš buvo pradėti tie kasinėjimai, kad čia buvo sinagoga, tai žinojau. Bet kai čia įėjau, kažkoks, gal tas žinojimas tam duoda tokį, žinai, kad vau, kaip įdomu, žinai. Ir man dar patiko, kad ir sinagogos langai žiūrėjo į tą pačią pusę. Ir tai, kad, nu, va ta šviesa, aš tikiuosi, kad ir ten matė lygiai taip pat, tą patį dangų. Tai. Kai sugalvojau, kad bus langai virš altoriaus, tai iš tikrųjų net nesapnavau, kad atkastos bus tos grindys iš tikrųjų. Ir buvo Liepos mėnuo ir čia pradėjo ją kasinėti. Ir paskui vieną dieną jau čia po to langu žiūri kažkoks judimas, girdžiu, žinai, nes aš buvau toj studijoje ir girdžiu kažkoks šiuri, žinai, ten visi, kažkas ten jau tas prūt kažką atrado, žinai, aš jūs klausinėdavau, ko jūs čia ieškot, nu, žinai, nu, ką jūs čia norit, surasi šventą vietą, ten kažkokia vieta, kur stovėjo, toro galėjo stovėti, žinai. Ir ta diena ir atrado. Tikrai buvo nu, džiaugsmas ir toksai, nu, ir kas tada įdomu, ir galvoju, nu, tai, nu ką dabar daryti, tai ką man reiks vėl grindis daryti, nors buvau apsisprendęs, kad nu jau pasibaigė mano tas stiklas, nes iš tikrųjų jis gali begalybė tęstis. Bet jau kai šitas ir tai po langą ir pamačiau ir kažkaip viskas susivedė į tą tašką kažkokį. Jo. Taip, mes dalis iš mūsų skaitom apie Vilniaus gaoną, tai apie buvusias sinagogas, taip toliau, ir ta prasme apie kažkokią istorinę to svarbą, bet būtent klausimas, kodėl tai turi būti svarbu dabar. Ir galbūt ta svarba, jinai gali būti labai įvairinai, gali būti tiesiog kažkokie tokie materialūs, išlikę dalykai kaip grindinys,
ir net kažkokie tai to seno sluoksnio estetiniai dalykai, jie kažkaip kitaip kalba negu tiesiog rašytinė istorija, kurią mes galime perskaityti istorikų tekstuose. Svarbu ir tai, kad tai daro menininkas, svarbu, kad tai daro Eglė taip, kaip ji daro, nes ji daro tai visiškai kitaip, negu padarytų kažkas kitas. Tai yra būdas kažkaip galvoti apie tą istoriją kaip dabarties ir ateities dalį. Kai buvo ta paroda ir po parodos ten būdavo kartais net gatvėj, keletas ir dėkojo atsit, kad jie pamatė, žinai, kiti, kad ten, kad kitai pradėjo žiūrėti į Vilnių, daug kas taip jau pradėjo, aš nieko nemačiau, dabar sako, negaliu net praeiti, žinai, viską tik grindis vadovau. Tai toks, faina, nes iš tikrųjų man tai irgi gražu.